Iš tikrųjų, problema Kazlakų sortyno yra, bet dabar galvokime iš tikrųjų, ką galime padaryti. Šiai dienai tai yra objektas, nėra galbūt tai dovana, bet kartu tai vis vien iš to turime galvoti, ką galime pasiekti. Be abejo, gyventojai už nepatogumus tikrai gauna tam tikrą dalį kompensacinio mechanizmo ir tvarkomas, ir teritorijos, ir keliai, ir gerbuvis gyventojų, kurie gyvena toje zonoje, tai tam tikra parama yra ir jau... Ji pakankama jūsų manimu? Jinai, na, galbūt yra tikrai šiai dienai norėtųsi galbūt ir daugiau, bet iš tikrųjų, manau, turbūt tai yra įskaičiuota į mechanizmą pačios kainodaros. Galbūt savivaldybė galėtų dar inicijuoti, kad būtų tam tikriem artimiausiam ypač objektam, kurie kaimai yra mūsų prie pat savartino, kuriem galbūt daugiausiai pažadai kažką, kad padėtų. Tai ką, kažką, tai reiktų iš tikrųjų, kad būtent tų namų, tų gyventojų, kurie artimiausia yra prie pat savartino zonos, truputį ne tai kur toliau, kad jie gautų papildomą kompensaciją jų gerbos tvarkymui. O kokia turėtų dalykas, būti ta kompensacija jūsų manimi? Na, tai aš manau, ta kompensacija tikrai nebūtų didelė, manau, jinai galbūt siektų, na, kokius naikį, turbūt 200 tūkstančių eurų, nedaugiau. Man taip atrodo, kokie yra būtų galbūt skaičiavimai. O dar, manau, problema yra viena, kurią mes turime, tai vis tai šito objekto pats valdymas. Deja, kai vyksta pastoviai valdžios keitimas, savartino direktoriaus keitimas, patiškai vos nekas metai, tai iš tikrųjų ir ta įstaiga tikrai sudėtingai veikia. Vėlgi, tą norėčiau nukreipti dėmesį, kad Vilniaus miestas turėtų į vadovus, kadangi jų sprendimas yra esminis priimant to klausimą, tikrai žiūrėtų atsakingai, nes valdymas labai yra sudėtingas ir labai probleminis šiuo metu. Gerai, ar prašau, Algimantas Adomaitis. Aš matyčiau problemos sprendimą be abejo, bet savivaldybės lygyje vis tik tai tie, sakykime, poveikis aplinkai yra aplinkiniams gyventojams ir iki Elektrėnų ateina kvapai retsikiais. Bet jisai nėra toks, sakykim, tragiškai didelis, kurio mes tikėjomės ir bijojame. Bet esmė yra kitame, tai yra didelės labai kainos Elektrėnų ir Vievio gyventojam už ten nuvežamas ir deponuojamas atsargas. Tai mums atliekas. Mums nepavyko ir mūsų būsiai valdžiai šiek tiek... Prieš tai šiek tiek dar kalbėdavo su mumis. Šiuo metu esanti valdžia, aš tikrai neturiu duomenų, ar jie kalba, nesikalba dėl atpiginimo gyventojams konkrečiai kainos nuvežamų ten tų atliekų, bet savivaldybė galėtų daryti ką, vis tik tai galėtų dėti daugiau pastangų, sudaryti sąlygas gyventojams rušiuoti atliekas, šiukšlės ir atitinkami gyventojai galėtų mokėti žymiai mažiau. Gerai, sekundėlę, tai apie atliekų tvarkymo tą politiką ir pakalbėkim, tai jūsų siūlymų turėtų mažėti... Mano siūlymų turėtų... Yra pavyzdžių, nereikia, ar kaip jūs mažinti tą... Nereikia toli ieškoti. Nuvažiuokit jūs, sakykime, tokią pačią Austriją ar Čekoslovakiją, ten yra labai paprasta, kur yra daugiabučiai namai, ten yra labai paprastai yra skirta teritorija, kur jinai užrakinta teritorija, ten paprasta tvora, vėlinė tvaro, ten stovi keli konteineriai ir į tą konkreto konteinerį, konkretus vienas ar du ar trys namai savo atliekas deponuoja ir ten vietoj rušiuoja. Ir kiek išveža tų nerušiuotų buitinių atliekų, už tiek tas namas ir moka. Šalia to jisai gauna premijas už surinktas antrinės žaliavas. Ir gaunasi kartais taip, aš kalbėjau su čekais, kad jeigu jie tinkamai išrušiuoja, jam gali būti premija, net nereikia mokėti už išvežą. Manimu, tai atpigintų tą tai, atliekų išvežimą. Atliekų, tai pirmiausiai mūsų komunalinio ūkio kombinatas, kuris šiuo metu atsako už išvežimą, jisai būtų nukrauta nuo jo dalis, sakykim, pastangų. Taip atpigintų. Gali, jeigu tinkamai mes rušiuotumėm, gyventojai gali visiškai būti nemokėti už atliekų išvežimą. Visai? Taip.
Jeigu atitinkamai bus išrušiuota kokybiškai į tuos varpus. Nu, bet atpiginti gali labai, labai daug, gali iki 60-70-80%. Kęstutis Vaitukaitis, prašau. Taip, problema yra ir ta problema ne tik tai mūsų savivaldybės, bet ir visos Lietuvos mastu. Ir esam savivaldybės gyventojai, esam tam tikra prasme įkaitais. Sistemos, kuri buvo priimta arba sistemos to atliekų tvarkymo prieš daugiau kaip prieš 10 metų, tai yra regioninio mastu ir mūsų turbūt ta vėl dar viena nelaimė, kad mes papuolime esame tam pačiam regione su Vilniaus miestu, kur kituose regionuose mažesnės savivaldybės jos tarpusavy tarėsi ir aš manau, kur kas geriau susitarė. O tai, kad mes turime šiandien vartų mokestį į patį didžiausią, turi vėl dėkoti tam pačiam Vilniaus miestui, kuris nuo 2007 iki 2011 metų nepakėlė savo gyvenimo mokestį, nors galėjo pakelti nuo 47, galbūt iki 50-60 litų už toną pridavimo į savartyną ir šiandien nereikėtų turėti 130 litų už toną vartų mokestį. Taigi, kolegų, mes tik tai kaimynam galim tik tai kabutėse padėkoti už tokius sprendimus, kurie dabar šiandien gula našta ant tų pačių visų gyventojų, ne tik mūsų savivaldybės, tai bet ir kitos savivaldybės. Dabar jau padėkojate, pasakykit, ką jau jūs. Gerai, jau padėkojate. O tai vėl, ta atliekų tvarkymo sistema, tai yra visos Lietuvos mastu ir aš kiek žinau, bet jau ruošiamasi depozitos tos programos nuo 16 metų, kad kiekvienas plasmasinis indas, kuris mineralinis vanduo ar kitas gėrimas bus priduodamas į tam tikrus automatus, jie ruošiamasi ir tas dalykas tikrai startuos, tai aš man labai didelį kiekį sumažins tų atliekų, o visa kita, tai gamykla pradėta rušiavimo statyba Vilniuje, aš tikrai tikiu, kad jinai bus pastatyta, o deginimo įmonė irgi turi atsirasti. Tai kada išsprendu šios klausimus, jis išspręstų ir atliekų kiekiai, atliekų važiavimas į svartyną. Kokios čia investicijos jūs skaičiavot? Tai yra įmonė, kuri statoma pradėta statyti Vilniuje apie 100 su viršum milijonų. Taip. Ir jos statybos jau prasidėję yra, o dėl deginimo, aišku, Vilnius dar ginčinasi, bet tai jeigu pasiginčys, gal nesusitars, tai važiuos tas, kas gali deginti, važiuos į Klaipėdą, kaip ir šiandien važiuoja, tai čia visokų variantų yra. Taip, Viktoras Valiušis, prašau. Aš noriu pasakyti, kad nei kompensacijos, nei kaina šiukšlių nesumažins atliekų patiekimą į savartyną, nesumažins savartyno plėtros. Atvirkščiai, kuo mažesnė bus kaina, tuo daugiau vešim šiukšlių į savartyną krausim, nes tai apsimokės. Šiandien Elektrėnuose be rušiavimo, be gamyklos, mes pilnai šitos neįspręsim, kuri turi būti Vilniuje pastatyta, bet šiandien yra sprendžiama, dalinai sprendžiama ta problema. Kadangi rušiavimo pagrindinis operacija yra atskirti biodegraduojančias atliekas nuo kitų atliekų. Kitas atliekas galim perrušiuoti vėliau ir puikiausiai įsirušiuoti. Atliekų tvarkytas tą gali pasidaryti. Deja, gendantis produktai patys žinot, kad duoda tam tikrą. Tai šiandien noriu pasakyti, kad visose privačiuose soduose yra išdalinti konteineriai. Žmonės maisto atliekas, žolė, taip toliau krauna į tos konteinerius ir daro kompostą. Šitas procesas jau vyksta, bet jis nėra, yra problema daug gebučiuose namuose, ten reikėtų statyti tankus specialius, tai tom atliekom kvapas, taip toliau, tai nėra šiai dienai turbūt išsprendžiamas klausimas. O konteinerių pas jūs pakanka rušiavimui elektrinės? Manau, kad pakanka. Pakanka. Jų buvo ten šimtai išdalinta, apie Vytautas Vėželis, prašau. Nu kaip, svarbiausia rušiavimas. Dabar jau mūsų gyventojai pradeda mokytis rušiuoti stiklas, plastikas ten ir į bendrą konteinerį deda, bet kol mes išmoksim, taip kaip vokiečiai ar kitos europinės valstybės, tai praeis turbūt daug laiko. Dabar reikia stengtis, kad kuo mažiau būtų atliekų. Plastiko, vietai plastiko labai daug sunaudojam. Žinoma, perdirbama. Jeigu dalis savartino atliekų perdirbama, tai irgi turi viskas duoti naudą. Atliekos irgi turi duoti šilumą, turi duoti naudą. Dujos turi būti surenkomas, taip ir daroma iš dalies. Tai va tiek.
tiek yra, o nuo savartino problemas pabėgti taip greit neišeis. Tik galim sumažinti atliekų kiekį. Ačiū. Ir Arvydas Višniauskas. Tai kalbant apie tai, kaip tvarkyti galbūt atliekų sistemas, tikrai jau daug pasakyta yra, manau, rūšiavimas be abejo yra vienas svarbiausių dalykų ir tikrai prie jo turi dar prisidėti prie to, kas įvardinta be techninių priemonių, viena dalis tai yra be abejo turi būti švietimas. Manau, nuo mažens turi mūsų jaunoje karta būt jau darželiuose, mokyklose aiškinama dėl atliekų tvarkymo, dėl rūšiavimo, kadangi tam irgi reikia laiko. Tai jūs dabar... tai galėsit daryti mokyklose. Ką jūs dabar darysite dėl dabartinės situacijos? Dėl dabartinės situacijos, dėl mokesčių, manau, galima daryti ir yra daroma. Tikrai toliau išdalinama vis daugiau privačių valdų gyventojam rūšiavimo konteineriai. Jų dar daugiau dabar vėl yra perkama dar viena dalis ir netaip ir mažai jų. Ir priklausomai nuo to, kaip gyventojai rūšiuoja, jų galimybė po rūšiavimo turėti mažiau šiukšlių yra ir to būdu turėti mažesnį įkainį iš tų teritorijų vežant atlikas rečiau. Tai yra vėlgi turi būti rimtas sprendimas. Tai va tokia informacija. Noriu vieną paklausti klausimą, tokią naują informaciją radau. Mes šiek tiek diskutavom praeitoje laidoje apie švietimą, bet žinau, kad pas jūs yra svarstoma švietimo skyriaus parengtas bendrojo ugdymo mokyklų pertvarkos projektas, kuris visuomenėje yra sukėlęs tam tikrų atgarsių, tarkim, dėl Beižionių mokyklos daugiafunkcijo centro bendruomenė prašo neprijungti jo prie Semeliškių gimnazijos. Taip pat dar vienas pertvarkos projekto punktų, tai mokykloje darželėje pastaka nebekomplektuoti pirmų ketvirtų klasių, jas iškelianti pagrindinę Ąžuolyno mokyklą esančiame kitame miesto gale. Tai bendruomenės nariai sako, kad iki mokyklinių vaikų ugdymo vietų problemą bandoma spręsti aukojant pradinukų gerovę. Štai tokia nuomonė. Tai kokia jūsų vizija, suprantu, kad čia kalba apie darželius, lopšelius, apie situaciją dėl jų. Tai ką jūs siūlote rinkėjams šioje situacijoje? Algimantas Adomaitis, prašau. Taip, tai šitas klausimas jau buvo pakliuvęs ir į tarybos posėdį. Jisai vis tik tai ir mano tame tarpe pastangomis buvo atidėtas, nepadaryta klaida ir nepriimti sprendimai dėl paskubomis ir labai greitai paruoštų projektų, kurie buvo ruošiami visiškai nesitariant su visuomenė, visiškai be informacijos ir paskui atsirado, sakykime, spaudoj net 6 pasiūlymai iš bendruomenės, iš iniciatyvinių grupių, kaip tą dalyką yra atlikti. Kai tie 6 buvo atspausdinti mūsų vietos savaitraštyje, aš susitikau su tuos, sakykime, iniciatyvinės grupės nariais, jie dar 2. Dar 2 pridėjo projektus. Tai gerai, jūs dabar savo sakykit. Tai mano projektas, mano nuomonė yra tokia, kad reikia sėsti visom suinteresuotom pusėm į vieną vietą ir ilgai tartis. Panašiai, kaip renkant popiežių, kol neiškils baltas dūmas, tol nepabaigti posėdžio. Ir visada galima rasti sprendimus, tik tai tariantis ir diskutuojant. Joks švietimo skyrius, joks administracijos direktorius, joks meras vienašališkai šito gali liko tikrai negali spręsti. Aš nežinau, ką pasirinkti iš tų 8. Čia turi išdiskutuoti mokytojai, profsąjungos, švietimo darbuotojai, specialistai, kiti valdininkai, mokiniai galų gale, tėvai jų, šitų iki mokyklinukų tėvai. Ir sprendimą tikrai galima rasti, mes turim pakankamai daug laisvų erdvių mokyklose mūsų. Būtent darželinukams. Taip, galima ten rasti vietos ir darželiams, ir mokykloms, ir pirmokams, ir aštuntokams, ir dvyliktokams. Na, va, iš tų pasiūlymų, ką jūs minite, vienas jų yra savivaldybė prisidėti prie privačių darželių steigimo ar būti dalinkė privataus darželio. Taip. Aš tikrai prie privačių darželių viena iš išeičių yra. Mes tokį ne per senę, nu, kaip ne, jau pakankamai senai, kai aš buvau mero pavaduotojas, mes tokį išdiskutavom, sakykime, dėl vaikų namų, kad sumažinti vaikų pakliuvimą į vaikų namus. Mes priėmė tarybos sprendimą iš papildomos išmokas tiem
tiem globėjam, kuriam paima vaikus globoti. Ir tikrai sėkmingai ta programa veikia. Tie vaikai nepakliūna į vaikų namus, jie šeimose auga ir būna. Atitinkamai su darželiais privačiais, nemanau, kad čia yra išeitis, bet kai sakykit, pamatai, kad vaikų namuose arba globos namuose saugusiųjų skiriama vienam asmeniui apie 3 tūkstančiai, daugiau mažiau išlaikymui. Tai manyčiau, kad aš dabar nežinau tikslių kainų, kiek vaikų darželių yra skiriama išlaikymui. Bet tai vaikų namai čia juk ne savivaldybės turbūt yra. Ne, savivaldybės yra. Savivaldybės vaikų namai. Taip. Taip, bet čia yra valstybinė politika tokia, kad tiek, kiek skiriama, tiek ir skiriama. Tai mes skiriam iš savo biudžeto tuos papildomus pinigus išlaikyti, tuos vaikus kompensuoti. Už tai, kad būtų steigiami privatus darželiai, kurie... Dalinai tai galėtų būti. Gali būti dvi formos. Gali būti arba, sakykime, gali būti patogiau išmokėti išmokas vaikams, tėvams, kurie tuos vaikus jau turi, kad jie galbūt samdytųsi auklę arba eitų į tą patį privatų darželį. O kad gerai, juos... ačiū. Kęstutis Vaitukaitis. Tai problema yra su vietomis darželiuose, bet netiesa sako kolega, kad nebuvo diskutuota. Kaip niekada šis projektas buvo pateiktas sausio mėnesį, tik tai kaip projektas pateiktas. Ir tos diskusijos nuo to ir prasidėjo, tai sakyti, kad jisai ne apie jį nediskutuot. Po to vasario mėnesį jau buvo svarstomas, bet aš manau, kad reikia kalbėti apie esmę. Ir taip, tas projektas sukėlė švietimo tinklo pertvarkos projektas, kuris buvo pateiktas pirmasis, sukėlė daug diskusijų, tikrai ir labai gerai, kad sukėlėtas, kadangi mačiau, kad tikrai blogai taip yra, toks, koks yra pateiktas ir jisai neteitinga lūkesčių, todėl pateikiau kitą projektą. Aš pasakiau, kad turi pasakoje išlikti pradinės mokyklos, pradinės klasės, bet šiandien Žolyno mūsų pagrindinė mokykloje turime laisvų vietų, laisvų plotų, kuriuose galėtų būti įsteigtos pirmos, antros, trečios klasės ir viena grupė prieš mokyklų. Taigi taip atlaisvydami vietas pradinėje mokykloje, kur yra vidury miesto, ten galėtume tikrai sukelti visas prieš mokyklinukus. Ir taip išspręstume, pradžiui, būt visų, kiek darželinukam trūksta vietų darželiai. Taigi tik tai reikia ryšto ir pradėti daryti. O ne taip, kad mes sakom, kad nediskutuojam, tik tai, kad nenorim. Ir praeitą kartą į tarybos posėdį kolegos visų jūsų balsai šitas klausimas nebuvo įtrauktas netgi į darbuotoją, kad padiskutuotume posėdžio metu. Tai nereikia sakyti, nediskutuojame, bet nenori diskutuoti. Aš nežinau, kodėl. Viktoras Valiušis, prašau. Gerai, tai aš noriu tai pataisyti truputį, kad tas planas nėra kūriamas, jisai yra patvirtintas ir baigėsi 15 metais. Šiais metų pabaigoj. Tai kada... Tai jau turėtų būti gyvendintas iki šių metų pabaigoj. Aš noriu pataisyti, kad tame plane tokių projektų nebuvo. Kadangi aš buvau darbo grupės, kuri šitą projektą rengė, mes važinėjome po mokyklą, susitikinėjom su mokytais, vadovais, tėveliais ir parengėm tą projektą. Keletas buvo mokyklų, reiškia, uždaryta dėja, keletas prijungta pagal tą planą, o šitie pasiūlymai atsirado kažkaip tai forsuotis. Taigi, prieš pat rinkimus, reiškia, netikėtai. Taip plačiai, kaip buvo, iš kitas planas svarstamas nebuvo suti. Aš vis dėlto manau, kad mes turime ramiai palaukti ir kurti naują kitų ten 4 ar 5 metų organizavimo planą ir lygiai taip pat dirbam su šito planu. Bet jeigu trūksta... Tai tarti su švietimo bendruomenės, su mokyklų bendruomenėm ir visų pirma turi būti tėvų ir vaikų interesas. Turi būti atsižvelgiama. Tai tėvų interesas vietos darželiuose, tai ką jūs jiems galit pasiūlyti? Ne, tai be abejo, tai reiškia, yra, aš manau, kad galima rasti vietų, reiškia, turimose įstaigose. Galima. Tai reikia persvarsyti ir yra, pavyzdžiui, mokyklose, mokinių mažėja. Vietų mokyklose, vyresnės mokykla, ten yra kažkokį pagal projektą apie 1000 vietų, o dabar mažiau apie 600. Reiškia pusė. Bet darželių trūksta, tai ką? Tai gerai, tai tas patalpas galima, tuose patalpose galim kelias įstaigas turėti. Ir galima atrasti tas vietas. Pritaikyti mokyklos patalpas ir iki mokyklinio amžiaus. Taip, be abejo. Čia labai skaudi problema. Mūsų partija Valstiečių Žaliųjų Sąjunga visame rūpinasi kaimo vaikais, kadangi mūsų
ar daug, daug žmonių iš kaimo, tai mes tengiamės irgi iš paskutinių išsaugoti kaimo mokyklą, kuriuose dar įmanoma išlaikyti ją. Tai, nu, žinoma, jau čia anksčiau buvo Panerių sanatorinė mokykla, išsaugojom porą metų, vėliau uždaryta, bet vis vien šis dabar kaip yra. Kaimuose turi būti daugiau funkcijų centrai. Jeigu dabar, kaip ir apie Beižonis norėčiau pasakyti, nelieka, jeigu kaime mokyklos, bibliotekos, kultūros centro, nieko, tai ne, visai nelieka žmonių. Jeigu dabar mes išvešim iš ten vaikus, į Semeliškes, kas tada lieka? Nu, žmonių, iš žmonių prašymų skundus reikės išvelgti. Yra žmonių parašai. Ir vat šiandien pat pasakyt, kad ten viskas tvarkoj negalima. O dėl pasakos, tai irgi reikėtų labai ten patogu vaikų darželis ir pirmą, ketvirtą klasę. Labai jiems patogu. Mums norėtųsi galbūt kitaip. Bet ten reikėtų turbūt įsaugoti dar kol kas pirmas, ketvirtas. Pradiniai mokyklų yra iki mokyklinukom vietą, bet niekur nedingsim, teks į Ažolyną turbūt vis vien pirmas, ketvirtas turėsim, privalėsim, bet reikės paleisti autobusą, kad vaikus vežtų, jiems ten nesaugų pareit, 2 kilometrai ar kiek gatvėm vaikų saugumą reikia pasirūpinti. Arvydas Višniauskas, prašau. Kalbant dėl švietimo plano, manau, kad nebuvo kalbėta su iš šitų dviejų įstaigų minimų bei žodinių pasakos bendruomenėm, tai manau, tai yra netiesa, dalyvavau, aš pats dalyvavau ir meras, tikrai dalyvavome, kalbėjome, diskutavome. Taip pat kreipėmės ir su paklausimais, kai buvo paskui reakcija bendruomenių vienos ir kitos, kreipėmės ir į ministeriją. Ir kaip tik po tarybos gavome vieno iš ministerijos dėl Beižonių klausimą, tai pakankamai aiškiai argumentu, kad valdymo išlaidos ir mokinių ugdymas, tai yra dalykai grinai susiję ir tikrai negalime daug lėšų skirti daugiau valdymui negu ugdymui, tai nuomonė pakankamai ministerijos yra aiškiai, atsakymą gavome, jau po tarybos buvo. O dėl iki mokyklinio ugdymo tikrai mes turėsime tą padaryti, kadangi yra įvesta privalomąją normą ir mes privalėsime visą iki mokyklinio ugdymą atlikti mūsų įstaigose ir tam turėsime išnaudoti būtent tas įstaigas minimas ir be abejo Ažolynė tikrai turės atsirasti pirmą, ketvirtą klasę, visiems kito kelio nėra, nes nėra vietos. O kaip dėl privačių darželių, štai tokia nuomonė nuskambėjo? Privačių darželių, aš manau, jeigu būtų norintis, kurie norėtų daryti, galima, bet šiai dienai mes turėtume vieną darželį nedidelį, kuris veikia. Ir daugiau, na, jeigu būtų kreipimasi, galima tos variantus tą svarstyti. Ponia Vaitukaitė, prašau dar trumpai. Vienas darželis veikia, tačiau vaikučių ten tikrai yra nedaug. Bet mes man teko kalbėti su keliom mamom, kurios gauna šiandien socialinę išmoką. Jos yra bedarbis ir tikrai, jeigu gautų darbą, jos su mielu noru vestų į tą privatų darželį, kadangi paprastos mūsų savivaldybės darželiuose nėra vietų, bet norėtų to tikros kompensacijos. Aš manau, kad tikrai būtų galima taryboje svarstyti. Socialinės išmokos yra jau savivaldybės biudžeto lėšos ir dalį tų lėšų, nežinau kiek ar pusę, ar daugiau pusę padengti ir žmogus, mama, kuri galėtų eiti į darbą, tą vaiką vesti į tą privatų darželį. Čia yra atskiras klausimas, bet jį tikrai galima būtų bandyti spręsti. Taigi baigiamieji kandidatų pasisakymai, ką dar norite pasakyti savo rinkėjui, prašau, Algimantas Adomaitis, 20 sekundžių. Mėly elektriniečiai, jeigu jums įgryso žinybiškumas, korupcija, jeigu jūs norit, kad jūs išgirstų, išklausytų, suprastų, balsuokit už Algimantą Adomaitį kandidatą merus, kurį iškėlė partijo tvarka ir teisingumas, sąrašo numeris 25. Kęstutis Vaitukaitis. Laida eina į pabaigą, pietus irgi turbūt baigėsi jau. Taigi aš noriu palinkėti visiems gerų rinkimų. Mūsų partijos liberalų sąjūdžio partijos sąrašas 206, kandidatų yra 50, patys geriausi kandidatai. Ir aišku, aš, Kęstutis Vaitukaitis, kandidatas į merus. Balsuokite už liberalų sąjūdį ir už mane. Viktoras Valiušis. Ir viskas bus gerai. Noriu palinkėti visų pirma kandidatams sveikatos ir sėkmės rinkimuose, o rinkėjams noriu palinkėti išsirinkti gerą merą. Jeigu nežinot, kur tą gerą merą rasti, yra toks tinklapis www.gerimerai.lt. Ir ten surašėte ir kandidatą Viktorą Valiušį ir sąrašo numeris 3.
Vytautas Vėželis, prašau. Gerbimi elektriniečiai, yra žmonių, kurie tikrai dirba dieną ir naktį darbą, bet apie juos mažai žino. Aš siūlau pasidomėti mūsų partiją, Valstiečių Žaliųjų sąjungą. Atėjau pasireklamuoti čia ne tik aš, bet svarbiausia savo jaunus žmonės atvesti į tarybą. Balsuokite už sąrašą numeris 13. Žinoma, balsuokite ir mane. Jeigu nebūsiu meras, laimėsiu bent jau antrą, trečią vietą. Ir tai gerai. Tai jūs reklamuojate ar kandidatuojate? Gerai. Arvydas Vyšniauskas. Mėly grįžkai, tikrai kviečiu balsuoti už mūsų komandą, sąrašas numeris 2 ir už mane kandidatą į merus Arvydą Vyšniauską. Kadangi mūsų komanda turi patirties, gebėjimų, galimybių ir manau, bendram darbui mes esame puikiai pasiruošę, tad linkiu visiems sėkmės ir gerų pasirinkimų. Ačiū. Aš jums irgi sėkmės linkiu, o ko jūs dar? Priklijuokit ir viskas bus gerai. Gerai, ačiū ir sėkmės rinkimuose, o netrukus susipažinsime su kandidatais į Vilniaus rajono merus. Iki.